Kviečiu ant scenos kitą pranešėją, Julių Zaleckį, Vilniaus universiteto mokslų daktarą, Data Protection LT vadovą ir galiu drąsiai sakyti vizionierių. Ir jisai šiandien pasirinko savęs vertą temą apie ketvirtąją pramonės revoliuciją ir kiek asmens duomenų teisė joje bus kitokia. Ir mano klausimas jam iš karto, ar tai bus revoliucija, ar labiau evoliucija, kai nulemta natūralių technologijos ir pažangos dalykų. Tai prašau, Juliu. Liudas iš tiesų, pristatydamas mane, pamiršo pačią svarbiausią dalį, kad prieš 10 metų, 2009 metais, buvau jo asistentas. Nepaisant šito kibrokšto, norėčiau padėkoti už pristatymą, organizatoriams už puikų renginį ir galimybę pasisakyti. Ir savo pranešimu trumpai pristatysiu kai kuriuos teiginius iš savo būsimos monografijos, kuri netrukus pasirodys apie GDPR duomenų apsaugos teisę. Ir pagalvojau, kokią žinią labiausiai norėčiau iškomunikuoti tokiai intelektualiai ir profesionaliai duomenų apsaugos srity auditorijai. Tai norėčiau pakviesti visus duomenų apsaugos pareigūnus, specialistus, teisininkus ir kitus besidominčius šitą sritimi, tiek šiandien, tiek laikas nulaiko pakelti akis nuo punkčiukų privatumo politikoje, nuo punkčiukų sutikime ir pasižiūrėti, kokiam pasaulyje gyvenam, kur link jis eina ir ką žada ateitis, arba net dabartis. Nes tai, apie ką kalbam šiandien kaip apie ateitį, geriausiai žiūrėję šiandieniam pasaulyje jau yra dabartis daugybės ryčių. Tai kokiam pasaulį gyvenam? Gyvenam pasaulį, kuris yra radikaliai transformuojamas technologijų. Jeigu dabar pradėčiau pasakot arba dainuot dainelę, informacinės technologijos tapo neatsiejama mūsų gyvenimo dalimi, duomenis visur vaikšto, didelės apimties, socialiniai tinklai, bla, bla, čia skambėtų kaip kokie 2010 metai. Tai iš tiesų visos šitos technologijos, apie kurias daugybę metų kalbėjo tokiose konferencijose, jos buvo svarbios, informacinės technologijos tapo labai svarbia pasaulio dalimi, bet šiandien prasideda visiškai naujas pasaulio raidos etapas ir pagrindinė turbūt ypatybė šito naujo raidos etapo, kad technologijos transformuoja pasaulį taip radikaliai, kad išsitrina riba tarp to, kas yra virtuali realybė ir tarp to, kas yra fizinė realybė. Jeigu daugybė technologijų, kuriuo mes iki šiol gyvenom, buvo virtualios realybės technologijos, tai šiandien pasaulis juda link to, kad dėl duomenų keičiasi fizinis pasaulis. Ir ką aš turiu meni, kad pirmiausia duomenys tampa intelektu, intelektinė profesinė veikla. Ir norėdamas jūs įtikinti, parinkau kelis jau esamų technologijų pavyzdžius, kurie geriausiai parodys linko juda pasaulis ir kokią vietą tame pasaulyje, ketvirtos pramoninės revoliucijos pasaulyje, užims duomenų apsaugos teisė. Ar galim paleisti video? For decades, human beings have played games against computers. At first, computers struggled, but then they started winning. Watson, what is creed? Yes. And now they've become so dominant that they're raising doubts about the future of humanity. The latest emblem for existential dread is Google's DeepMind project, which created AlphaGo, an AI program that's become unbeatable at the most complex strategy game on the planet. While the game of checkers has 10 to the power of 20 possible outcomes, and a game of chess has 10 to the power of 40 possible outcomes, Go has more than 10 to the power of 80 possible outcomes. AlphaGo is trained to analyze situations itself by breaking the game down into tiny parts and visualizing all possible moves. Last week, it played the world's best Go player, 19-year-old Kerjir, with the help of a human handler. AlphaGo beat him 3 times, and after doing what it was designed to do, retired from the game. Tai dirbtinis intelektas. Pasiuntė į pensiją 19 metų geriausia pasaulio Go žaidėja. Taip pat sudėtingiausias žaidimas. Matėt, kiek baigčių jame yra. Kelis metus užtruko, kad algoritmas sugeneruotų geresnį žaidėją negu geriausias žmogus.
ką jau kalbėt apie daugybę profesijų, laiko klausimas, kada duomenų pagalba, daugybę profesijų, skaitant turbūt ir teisininkus, ir duomenų apsaugos specialistus, tikrai pasikeis. Tai pirma, duomenys tampa profesijomis, duomenys tampa intelektualia veikla ir pradeda atlikti tuos dalykus, kuriuos iki šiol galėjo daryti tik tai žmogus. Duomenys tampa transporto. Trumpas video, realus automobilis, Tesla Model S, $100,000. Užuomina atkreipti dėmesį į rankas, o po to į žmogų. Įsivaizduot, kokius duomenų srautus generuos šitie automobiliai, kokius dabar jie generuoja. Ateitis, turbūt 10-15 metų bėgi, nebus kitokių automobilių. Dar daugiau, duomenys artėja prie jūsų kasdienybės, net jeigu negalite įsigyti Teslos šiuo metu su autopiloto funkcija, duomenys skelbės į jūsų namus, kur kiekvienas daiktas jūsų namuose pradeda komunikuoti informaciją. Pirmiausia, apie patį prietaisą, tada ir apie patį žmogų, kuris naudojasi to prietaisu. Realūs produktai Lietuvoje ir Google Home seamlessly connects with popular smart devices, so you can control your smart home with your voice. Set the right lighting. Okay, Google, turn on the nightlight. Use your voice to keep your cool. Okay, Google, turn the temperature down a bit. Lock the doors completely hands-free. Okay, Google, tell August to lock the doors. And with smart plugs, you can even start making your morning coffee from your bed. Okay, Google, turn on the coffee machine. Prietaisai kaip Google Home arba Amazon Echo leidžia sujungti jūsų šildymą, jūsų muziką, jūsų televiziją ir daugybę kitų dalykų į vieną informacinį tinklą. Įsivaizduot, kiek informacijos gali pasakyti apie jūs, jūsų tinklas. Galiausiai duomenys tampa kūnu. Ne tik tai transporto, intelektu, namais, bet duomenys tampa kūnu. Pasižiūrėkime į kitą egzistuojančią jau dabar technologiją. So, Matt, I'm going to go and turn on the arm. Try and go up. Okay, and back down. This is the most complex robotic arm in existence today. You can control that using thought from the brain. As humans, we are tool users. And every time we invent a new tool, that changes the way we live. Signalas iš smegenų valdoma žmogaus ranka. Tai toks pasaulis ir toks istorijos etapas prasidėjo jau šiandien, pasaulis, kuriame mes gyvensime didelėme informacinėme tinkle, kur jūsų kūnas, jūsų transportas, jūsų namai ir daugybė žmogiškų veiklų ir profesijų taps vieno didelio informacinio tinklo dalimi. Duomenys bus visur ir būtent ketvirtoji pramonės revoliucijai duomenys ištrins ribą
tarp virtualios realybės ir tarp fizinės realybės. Tai dar daugiau, mes gyvenam laikais ir judam į tokį pasaulį, kur duomenis dėl paminėtų priežasčių tampa religija. Tai nuostabiai parašė Yuvalis Noah Hararis savo knygoje Homo Deus, sako, kad formuojasi visiškai nauja religija. Ir čia jis kalba apie religiją plačiąją prasme, nes religija apima ir ideologijas, filosofijas ir taip toliau. Sako, kad gimsta dataizmas. Iš esmės, funkcijas, kurias daugybė šimtmečių atliko religijos ir filosofijos, atliks duomenis. O dataizmo esmė yra tokia, kad visata yra sudaryta iš informacijos srautų, o bet kurio reiškinio ar subjekto vertė nulėmė tai, kiek jis prisideda prie duomenų tvarkymo. Jeigu anksčiau skaitydavot Bibliją arba švietimo epochos veikalus, norėdami suprasti, kas jūs esat, tai šiandien į klausimą, kas esu aš, atsako duomenis. Duomenų analizės srity proveržį 2015 metais davęs straipsnis, kurio metu buvo ištirta, kokią informaciją apie žmogų pasako jo Facebook'e laikinami dalykai. Ir ties kuria vieta algoritmas analizuojantis laikus žino daugiau negu jūsų sutoktinis, sugyventinis, šeimos narys ir taip toliau. Tai mokslinio tyrimo rezultatai, čia yra nuoroda, tik 10 laikų užtenka, kad algoritmas pralenktų bendradarbius jūsų. Tai yra, po 10 laiko mes galime jūs pažinti daugiau negu jūsų bendradarbį, jūsų savybės. Kiek jūs esat neurotikas, kiek optimistas, kiek pesimistas ir taip toliau. 70 laikų. Tik tiek užtenka, kad žinotų apie jūsų algoritmas daugiau negu kambariokas jūsų, žmogus, su kuriuo gyvenat, bet nesutuoktinis. Pagal mokslinio tyrimo rezultatus 150 laikų žino apie jūs daugiau negu šeimos nariai ir sąlyginai nedaug, tik 300 laikų, kuriuos galima priklikinti per savaitę turbūt, kad algoritmas žinotų jūsų savybės asmeninės geriau negu jūsų sutuoktinis. Jūsų norus, jūsų baimės ir panašius dalykus. Jeigu ilgą laiką žmonės susidūrė su ligom ir epidemijom meldėsi, prašė Dievo pagalbos, tai greičiausiai šiandien reikia prašyti duomenų pagalbos. Ar žinote, kas yra čia? Smegenys paveikti Alzheimerio ligos. Naujausias tyrimas, nuoroda čia, pernai atliktas, šiemet publikuotas, dirbtinis intelektas ir duomenų analizės metodai išanalizavę daugybę PET tomografinių smegenų skenų, leidžia prognozuoti ir diagnozuoti Alzheimerį 6 metais, pabrėžiu, ne mėnesį, 6 metais anksčiau, pagal mokslinio tyrimo rezultatus, negu tą daro žmonės šiandien. Jeigu ieškojat Biblijoje arba filosofinėse veikluose atsakymų, kaip būti saugiam, kaip išvengti pavojų, tai šiandien saugumą gali pateikti duomenis. Kam nors matyta šita vieta? Žinau, Rusijai pavadintų dačią. Lietuvos kokiam kampe pasakytų fazenda. Iš tiesų šita dačia ir šita fazenda buvo, dabar jos nebėra. Pakistane, Abotabade, spėkit, koks gyventojas gyveno tenai. Osama bin Ladenas buvo surastas būtent šitoj gražioj žalumą apaugusioj viloj. Kas padėjo jūs rasti? Didelis duomenų analizuotų per ilgą laiko tarpą su specialiais algoritmais kiekis. Informacija apie žmonių, kurie gyveno tenai DNR. Amerikiečiai pasiuntė gydytoją, kuris apsimetė vakcinuotojų ir alė skiepidamas ten esančius gyventojus, paėmė iš kelių vaikų DNR pavyzdžius, sulygino jo su Osama bin Ladino gimnaičiais. Ir Silicio slėnė yra legenda, nei paneigta, nei patvirtinta, kad visą šitą pratimą pradėjo padaryti tokia kompanija kaip Palantir Technologies. Didžiųjų duomenų analizės kompanija, kuri padeda išskaityti įvairias tendencijas iš daugybės skirtingų duomenų, iš daugybės skirtingų šaltinių. Tai duomenis duoda saugumą.
Ir čia jau pats paprasčiausias dalykas, turbūt nereikia didelių įžvalgų, duomenys šiandien yra turtas. Vienas didžiausių assetų, kokį tik gali turėti bet kuri kompanija. Kas yra čia? Čia yra top 10 pasaulio kompanijų pagal rinkos kapitalizaciją praeitą ketvirtį. Galima labai daug išvadų padaryti, bet turbūt pati svarbiausia, galite pasižiūrėti, kiek iš šitų kompanijų yra informacinių technologijų ir duomenų verslai, kur atėmus duomenis tą pačią akimirką viską sugrūtų. 8 turbūt. Giliau įsižiūrėjus, turbūt dauguma, bet giliau įsižiūrėjus, aišku, dar galim pastebėti vieną tendenciją, Europos kompanijų netrūksta čia. Gal čia tik tai sutapimas, kad Europoje egzistuoja duomenų apsaugos reguliavimas toks, kokio nebuvo Amerikoje ir jau labiau Kinijoje. Gal čia tik tai sutapimas, kad 10 turtingiausių pasaulio kompanijų, generuojančių beprotiškas pajamas, darbo vietas ir nešančių progresą į pasaulį, yra būtent iš Jungtinių Amerikos valstijų ir poro iš Kinijų. Tai visus šitos dalykus padeda subildinti, sukurti būtent duomenis. Tai pasaulį, kur duomenys sujungia viską į didelį informacinį tinklą, ketvirtos pramonės revoliucijos pasaulyje, pasaulyje, kur duomenys tampa religija, dataizmu, ir kiekvienas mes vis daugiau išpažįstam tą, nors ir nesąmoningai dataizmo religiją. Labai logiška išvada. Duomenų apsaugos teisė, spėkit, bus svarbi ar ne? Tai mano spėjimas, kad asmens duomenų apsaugos teisė ketvirtos pramonės revoliucijos pasaulyje bus kritinės rytis. Nuo to, kokią mes duomenų apsaugos teisę turėsim, priklausys ar išnaudosim visus pažadus ketvirtos pramonės revoliucijos. Nuo to, kaip taikysim duomenų apsaugos teisę, priklausys ar pasaulis bus pakankamai saugus, sveikas, prasmingas ir ar turės visus kitus dalykus, kuriuos atneša duomenis. Ir dar daugiau, ne tik tai nuo reguliavimo priklauso, bet ir nuo taikymo. Ir čia aš GDPR-ą pavadinčiau užtaisytų ginklų, kuris gali labai daug duomenų pasaulyje atnešti gėrio, bet ir pridaryti žalos. Kokie šoviniai šitam ginkle? GDPR-as, tie, kas dirba su tuo, turbūt džiaugiasi. GDPR-o pagrindinės nuostatos yra abstraktus principai, abstrakčios idėjos vertinamieji kriterijai. Konsultantams tai yra pajamų šaltinis, verslo tai yra galvos skausmas. Kokios kulkos yra ginklė? Pavyzdžiui, ar antrinis duomenų naudojimo tikslas yra suderinamas su pirminiu? Vienas iš pagrindinių principų. Vėlgi, suderinamas ar ne? Pat pasakykit man. Ar duomenys nėra pertekliniai? Vienas pagrindinių principų – abstraktus vertinamasis kriterijus. Galima valandų valandas diskutuoti apie tai. Ar duomenys saugomi neper ilgai? Kiek laiko yra tinkamas laiko tarpas? Jūsų ir mūsų bendruomenė apie tai diskutuoja su galvos skausmu daugybę valandų, bet ką jau kalbėti apie žmonės, kurie neturi įsilavinimo ir patirties šitos srity. Ar valdytojas įgyvendino tinkamas techninės organizacinės priemonės apsaugo duomenis, duomenų saugumo principas? Detalaus standarto techninio nėra. Ar valdytos pakankamai įrodo pagal atskaitomybės principą atitikti, apie kurią kalbėjo Kozimo? Vėlgi, koks yra standartas? Ar duomenų tvarkymo operacijos yra atskiros ir joms reikalingi atskiri sutikimai? Jeigu pasižiūrėtumėt preambulę ir 6 straipsnį, pilna erdvės interpretacija. Ar valdytojo interesas svarbesnis už duomenų subjekto? Bendu pranešimai skirti šitam punktui GDPR-o, vienas problematiškiausio. Viena esminių nuostatų GDPR-o yra surašyta taip, kad kiekvienam žingsnį reikia interpretuoti, kas yra valdytojo interesas, koks yra subjekto interesas, ar valdytojo interesas nusveria subjekto interesus. Ar duomenų tvarkymo operacijos gali kelti didelį pavojų duomenų subjektams. Ir dėl to reikia atlikti poveikio duomenų apsaugai vertinimą, kritinę GDPR-o naujovę. Gali, negali, didelį, nedidelį, kas yra pavojus? Čia mano mėgstamiausia nuostata. Duomenų apsaugos pareigūną turi paskirti tie valdytojai ir tvarkytojai, kurie užsiema stebėsena, tai yra jų pagrindinės veiklos dalis ir jinai vyksta dideliu mastu. Nežinau, kiek iš jūsų iš pirmo karto perskaitė šitą nuostatą, būdami duomenų apsaugos specialistai suprato, bet pagalvokit apie žmonės, kurie nedirba su šitoje srityje.
Ką jie gali suprasti apie tai? Jiems reikia pareigūno ar ne? Kritinė naujiena. DPO pas svarbiausias turbūt iš visų GDPR naujų dalykų. Vien tik tai tam, kad įvertintum, reikia DPO, tau reikia DPO. Tai geriau pasiskirti savaitę, išanalizuoti ir tada atleisti, jeigu ką. Ar domenų saugumo pažeidimas gali kelti didelį pavojų domenų subjektams ir dėl to reikia pranešti domenų apsaugos institucijai ir domenų subjektams. Vėlgi, pavojus, didelis, gali, negali. Galiausiai, ar skirti spėjimą ar 20 milijonų eurų. Tai kaip kitaip pavadint visą šitą reguliavimą, jei neištaisytų ginklų? Į kiekvieną iš jūsų organizaciją galima durti ir padarius du dalykus. Pasižiūrėjus detalės ir painterpretavus išvelgti pažeidimą. Ir nesvarbu, kiek jūs investavot laiko, kiek pasisamdėt išorės konsultantų, kiek auditų darėt ir taip toliau. Kiekvieno iš jūsų organizacijoje galima išinterpretuoti per šitos kriterijus perius pažeidimą GDPR'o. Taigi, kaip su visais ginklais, su GDPR'u reikia elgtis atsargiai. Tokia mano mintis yra, kad ketvirtos pramonės revoliucijos eigoj, su GDPR'u, ypač interpretuojant, reikia elgtis atidžiai. Nes šitas ginklas, kaip ir bet koks ginklas, gali išgelbėti žmogų ir gali nužudyti ateitį. Geriausia būtų, kad jis ir išgelbėtų žmogų, ir nenužudytų ateities, ar ne? Tai kuriuo keliu eisime, kviečiu visą laiką pagalvoti, atsitraukti nuo pavienių nuostatų, kurias analizuojate ir su kuriam dirbat, ir visą laiką pagalvoti, būtent apie tai, ką tik sakiau, ar domenų apsaugos reguliavimą mes taikysim taip, kad padėsim geresniam pasauliui ateiti į mūsų namus, ar domenų apsaugos reguliavimą mes padėsim taikysim taip, kad iš tiesų apsaugosim žmogų nuo realių jam kylančių pavojų dėl informacinių technologijų, ir kurią kryptimį eisim. Tai tris klausimus. Pabaigai norėčiau pasiūlyti kaip gairias, interpretuojant GDPR ir jį taikant. Tai pirmas klausimas, ar tai, kam skiriame dėmesį, iš tiesų kelia pavojų domenų subjektams? Ir čia, kad nereikėtų spekuliuoti, tiesiog paėmiau kelias nuostatas iš GDPR preambulės. Kaip dažnai būna su Europos Sąjungos teisės aktais, svarbiausius dalykus galima ras būtent preambuliai. Tai GDPR preambulė pavardina realius pavojus žmonėms, ką blogo gali padaryti domenų apie juos naudojimas. Daugybė pavojų išvardinta, iš principo, budizmo terminais, kalbant, galim viską suvesti į kančią. Duomenys žmogų gali sukelti kančią. Tai ir pasižiūrėkim, ar konkreti situacija, kurią mes analizuojam, tyriam, prognozuojam, gali sukelti kančią žmogui. Ir daugybė problemų paaiškės, kad nėra tokios problemos. Ir galbūt galės sufokusuoti savo dėmesį į tikras problemas. Nes pas blogiausias dalykas – paskesti GDPR'e nereikšmingose dalykuose. O kai tais rimta problema, su rimtais pavojais, jūs neturėsit nei emocinių jėgų, nei laiko, nei žmogišų išteklių daryti tai, ką reikia daryti. Tai keli pavyzdžiai. Kokią kančią sukelia slapukai? Kokią kančią sukelia tiesioginė rinkodara elektroniniu paštu? Kokią kančią gali sukelti žmogui, kuris, pavyzdžiui, yra lojalumo programos dalyvis, jo profiliavimas domenų? Daugeliu atveju šitose situacijose nėra jokių pasekmių žmogui. Jokių. Pasižiūrėkime kitas situacijas. Į žiniasklaidos paskutiniu metu. Socialinių tinklų žvaigždės. Nuogos video ir nuotraukos, panašu, kad nutekėjo pagal žiniasklaidą iš telefono taisiusios kompanijos. Buvęs vaikinas nunešė savo telefoną į kompaniją, viskas greit atsidūrė internete. Čia jaučiat skirtumą kančios. Kitas atvejis, kaip jums situacija, kai pavežėjimo kompanijos surinkti duomenis apie tai, kur jūs gyvenat, kur jūs dirbat, su kuo bendraujat, dar daugiau, koks pravažumas Vilniaus gatvė, kur lengva pravažiuoti ir kokiu laiku, o kur sunku. Visa šita informacija gali nukeliauti iki Rusijos FSB serverių. Jaučiat pavojų? Tai būtent pirma kryptis ir galėtų būti. Kiekvieną kartą paklausavęs, kokį pavojų situaciją, kurią aš turiu prieš save, sukelia žmogui. Antras klausimas, kaip pasiūlymas, ar tai, kaip taikome reguliavimą, prisideda prie geresnės ateities.
ar taip, kaip išinterpretuosim reguliavimą, užkirs kelią progresui, užkirs kelią susikurti Europoje kompanijoms, kurios pakliūtų vieną dieną į dešimtuką pagal kapitalizaciją kompanijų, ar visgi tai, kaip taikome reguliavimą, padės progresuoti technologijom ir užtikrins tam tikrą lankstumą būtiną progresui. Ir trečias, ir aišku, GDPR'as preambuliai irgi sako būtent panašius dalykus. Asmens duomenys turi tarnauti žmonijai. Daugelis šitą punktą pražiūrė, bet kiekvieną kartą paklauskime savęs, ar mano situacijų duomenys tarnauja žmonijai. Ir trečia kirtis, kelios prognozės. Manau, kad duomenų apsaugos priežiūros institucija ketvirtos pramonės revoliucijos pasaulyje bus viena svarbiausių valstybės institucijų. Todėl labai svarbu yra ją palaikyti, kiek galima, visą laiką paklausęs, kaip galima ją sustiprinti. Ir mano bent jau asmeninė nuomonė šitam duomenų pasaulyje, jie tikslas turėtų būti, kad jie dirbtų ne 25, o 125 žmonės ir kad jinai turėtų laisvas rankas tirti svarbiausius pažeidimus kylančius duomenų subjektams ir keliančius didelius pavojus būtent iš jų perspektyvos. Nepaskestų nereikšmingose darbuose ir situacijose, kurios nekelia tokio didelio pavojus. Su tą mintim norėčiau padėkoti Jums ir pasveikinti su duomenų apsaugos diena tarptautinė. Ačiū, Juliau, už netipinį ir toliaregišką požiūrį. Būtent tokio tikriausiai visiems kasdien trūksta. Tikrai labai geri linkėjimai. Iš auditorijos turim tokius pasiruošk filosofinius klausimus. Padarysiu apšilimą. Pirmas, minėjai, kad duomenys tampa kūnu, siela, religija. Ir klausimas yra, ar čia iš tikrųjų duomenys reinkarnuojasi į kažką naujo, ar tai yra naujos formos tiesiog kaip žmonės juos panaudoja? Tai formos, manau, kad tikrai naujos yra, bet atkreipiu dėmesį. Visas šitas technologijas, kurias apžvelgiau, galima labai stipriai atskirti nuo technologijų, kurias mes analizavom ir su kuriom gyvenom prieš tai dešimtmetį. Jeigu prieš tai viskas vyko virtualioje realybėje, tai šiandien duomenų pagalba mes galim keisti fizinį pasaulį. Ir čia yra esminis skirtumas, ir tos technologijos dėl to tokios ir yra, jas vadina ketvirtos pramonės revoliucijos technologijomis. Ne informacinėmis technologijomis, bet būtent ketvirtos pramonės revoliucijos technologijomis. Klausimą, kurį gavom, aš gal perfrazuočiau, čia yra susietas su Alzheimerio liga, bet tu kalbėjai apie kančią, kad duomenys gali būti kančia, ir tiesiog kartais vat, naujos technologijos gali kančią padidinti, padidindama žinomumą, kad gyventi liko trumpiau, ar kad atsiranda lygos, ar jau diagnostiniai metodai. Kaip tu galvoji, ar čia visada yra tinkamas ir naudingas panaudojimas technologijų, ir ar laukti tada tos revoliucijos, apie kurią šneki? Mano nuomonė turbūt niekados nebus pareigos nusiųsti 6 metais ankstesnę Alzheimerio diagnozę pacientui. Svarbu, kad būtų įrankis, o žmogus, norėdamas pasinaudoti, tą galės padaryti. Visi sukaičiai. Klausimą. Atsakiau. Jo, dar vienas vat, dataizmo pradininkui. Ar GDPR'as kenkia, ar padeda verslui? Ir žmogui, aš pridėčiau. Tai kaip ir daugelis dalykų, manau, kad ir reiškinių, jis savaime nei kenkia, nei padeda, kaip ginklas. Galima su jo padaryti daugybę gerų dalykų, išgelbėti daugybę žmonių, bet galima suinterpretuoti, einant prie tuos principus, kurie yra būtent atviri interpretacija, abstraktus, taip, kad tikrai neapsidžiaugs tie, kurie kuria kažką technologijos srityje. Klausimą nuo savęs turėčiau. Kalbėjai apie naujoves ir tas, kas mūsų laukia. Ar tavo nuomonė verta būtų kažkaip tą integruoti į švietimo programas ar kursus ir ruošti, sakykime, vadovus ar studentus, ruošiantis, kad ateity neišvengiamai dalis procesų bus automatizuoti, reikės valdyti ne tik tai personalą, bet ir mašinas.
Čia labiau klausimas apie duomenų apsaugos teisę ar duomenų analizę? Labiau tavo nuomonė, ar reiktų kažką keisti, vat, žiūrint į ir tas perspektyvas, kurias pieši. Ja, taip, aš manau, kad apžvelgus tas technologijas, kurios buvo paminėtos prezentacijoje, turbūt akivaizdu yra, kad duomenų žinios bus reikalingos bet kurioje srityje ir turbūt duomenų apsaugos teisės pagrindai bus reikalingi ne tik teisininkam, bet ir daugybei IT, marketingo ir visų kitų sričių specialistų. Ačiū. Ačiū labai.